šio iškilaus žmogaus atminimą. Leiskite dabar prie mikrofono pakviesti gerbiamą kultūros istoriką, Zanavykų bendrijos vadovą Albiną Vaičiūną ir suteikti jam žodį, tarti keletą žodžių apie Stasį Šilingą. Garbė kauniečiams ir Kaunui, kad jie pirmieji atidengia tokią įspūdingą lentą ir pagerbia šitą iškiliausią mūsų krašto, mūsų tėvynės žmogų, Stasį Šilingą. Turbūt daug kas aiškina, kad po Basanavičiaus turi eiti Šilingas ir Smetona, būtent to laikotarpio žmonės. O Vilniuje kol kas neturim tokių atminimų lentų. Už tai ir dar kartą primenu, kad kauniečiai nuostabiai pasielgė ir manau, kad ir ateityje dar atsiras ir gatvė, ir mokykla Stasio Šilingų vardu, todėl kad jis mūsų pedagogikai turbūt daugiausia nusipelnęs iš tų laikų žmonių. Istoriją žinom Voronešo gimnaziją, tai jis atidengė. Pinigus tai gimnaziją įsteigti jis davė. Plius dar 97 pradinės mokyklos, tai buvo įsteigtos Rusijoje Šilingo. Tai štai mato, kokie jo ypatingi nuopelnai. Kaune jis gyveno, kaip čia lentoj rašo, tuos 20 metų nepriklausomybės Lietuvos laikais. Traukdamasis nuo bolševikų iš Vilniaus su Lietuvos vyriausybė atvažiavo į čia, įsikūrė ir dirbo valstybinį darbą. 2 kart teisingumo ministras, 2 kart Seimo narys, valstybės tarybos pirmininkas 10 metų. Tai štai jo vien tik tai valstybiniai nuopelnai. O kur kiti visuomeninės organizacijos? Kaunui jis ypač daug yra davęs. Čiurlionio galerija, jo nuopelnas, kad atidaryta. Kauno meno mokykla, jo nuopelnas. Operos teatrą, kai atidarė, irgi jis pagrindinę kalbą yra sakęs. Nu ir daug kitų dalykų. Jis įsteigė Lietuvai pagražinti draugiją čia su Vaižgantu. Jis taip pat Vilniui vaduoti sąjungą ir dar keletą kitų organizacijų. Tai jo ta veikla būtent Kaune yra pati ryškiausia. Tais laikais būtent nepriklausomos Lietuvos metais. Šiandien mes dar jį prisiminsim ir Vinco Kudirkos bibliotekoje. Ten bus plačiau prisiminta Šilingų gyvenimo ir veiklos metai.